rugpjūčio 26-28 dienomis įvyko Lietuvos studentų sąjungos organizuojama asamblėja tema menas atstovauti. Asamblėjos metu įvyko konferencija, kur pranešimus skaitė buvęs Lietuvos studentų koordinacinės tarybos vicepirmininkas ir dabartinis Europos sąjungos pasiuntinys Afganistane Vygaudas Ušackas bei Lietuvos sąjungos alumni Povilas Petrauskas. Asamblėjos metu buvo ne tik aptarta studentų atstovavimo kultūra, bet ir skirtos jos silpnosios vietos iškelti tikslai, gilintasi studentų sąjungos ištakas. Buvo sunku pagalvoti, kad po 20 metų galėsim vėl susirinkti kartu ir pasidžiaugti tuo, kad studentija yra gerai organizuota, kad sugeba reikšti aktyviai ir įtakingai savo interesus. Bet antra vertus, manau, taip pat yra svarbu, ir kai aš pažymėsiu savo sveikinimo kalboje, prisiminant studentų sąjungos kūrimosi ištakas, jau tai buvo dalis Lietuvos valstybingumo judėjimo, tai buvo dalis Lietuvos sąjūdžio, nors mes studentų sąjunga nebuvo organizacinė prasme sąjungos dalis, tačiau buvo kaip to plataus judėjimo Lietuvos laisvė ir nepriklausomybė dalis. Todėl aš tikiuosi ir esu to įsitikinęs, kad naujoji karta studentija po 20 metų yra tiek pat patriotiška ir tokia pat budri, stovinti už savo Lietuvos valstybės interesus, kokie mes buvome prieš 23 metus. Asamblėjos dalyviams dalyjantis patirtimi buvo ieškoma atsakymo, kodėl studentų atstovų balsas ne visada pasiekia valdžią. Mes iš tiesų šiandien su valdžia galime leisti kalbėti savo kaip lygi su lygiais, galime leisti savo sėdėti prie vieno apskrito stalo, vakare gerti alų, rytą gerti kavą, dieną šnekėtis apie darbus, apie bendrus reikalus. Būna be abejo visaip, būna išgirsta, būna supranta, būna padaro sprendimus tokius, kokie yra naudingi studentams. Būna ir atvirkščiai. Tačiau drįšiau stebėti, kad po 20 metų dialogas su valdžia yra artimesnis, yra konstruktyvesnis, yra dalykiškesnis. Bet tai tikrai nereiškia, jog nėra problemų. Tikimasi, kad įvykusi asamblėja duos pradžią naujoms iniciatyvoms, kuriomis tiek patys studentų atstovai, tiek kiti studijų gyvenimo dalyviai, nedelsdami draugę galės siekti studentų lūkesčius ir valstybės poreikius atitinkančio aukštojo mokslo Lietuvoje.